Labai diena. Tęsėme bendrą OpTV ir Dzūkijos TV projektą su nepakartojama ir vienintelė Rūta Janutina. Labas vakaras, labai diena visiems. Ar aš nepakartoju? Tikriausiai mes kiekvienas esam savotiškai tokie unikalūs. Ir labai smagu sveikinti visus Dzūkijos žiūrovus ir jos sostinės gyventojus alitiškius. Ir mums Alitaus politikai pranešė, kad Alitoje kontroliuoja ne tik šiukšlės konservatoriai, Tėvynės sąjunga, Lietuvos krikščionys demokratai, bet ir sveikatos apsauga. Ir ne tik tai konservatoriai, bet čia yra įdomus toksai junginys kartu su socialdemokratais. Man tas pasirodė toksai tipiškas dalykas, Lietuvai, kada visai Lietuvai būdingas dalykas. Taip, taip. Taip. Ir Bet jeigu gerai kontroliuotų, tai būtų gerai. Taip, bet rezultatai yra tragiški. Ir patys paima sveikatos apsaugą ir svarbiausia jos kontrolės instrumentą irgi valdo socialdemokratai. Kaip šiukšlynė, sveikatos apsaugoje. Arba Tėvynės sąjungos, kaip ir Vilniuje. Taip. Tai čia aišku, Alytus nieko nesiskiria nuo visos Lietuvos, nes tai yra lietuviška tradicija. Ir pavyzdžiui, jeigu prisiminame Tėvynės sąjungos Lietuvos krikščionių demokratų smogimai būrį gydytojus sąjūdį, kuris buvo grinai konservatoriškas. Ir jos viena vėliavnešių, Jurgita Sejoninė, jinai per gydytojų sąjūdį prasimušė į Seimą, dabar yra viena aktyviausių Seimo sveikatos reikalų komiteto narė, viena aktyviausių. Taip, tas pats kaip Vilniuje, taip yra ir Alytoje tas pats. Yra Alytoje Kudirkos vardo visos apskrities ligoninė, faktiškai irgi kontroliuoja arba konservatoriai, arba socialdemokratai. Ir iš viso septyni net tarybos nariai, septyni miesto savivaldybės tarybos nariai, kurie kartu arba jie, arba jūsų sutuoktiniai, kartu yra ir tarybos nariai ir dirba Kudirkos vardo apskrities ligoninėje. Ir čia yra labai toksai tipiškas atvejis, aš tą Joniškį mačiau. Aš tiesiog įsiterpsiu, kodėl stengiamasi daktarus įtraukti į sąrašus ir juos į tarybą traukti ir į partinius sąrašus ir visur. Todėl, kad jie, iš tikrųjų, jie turi pozityvų tokį dalyką. Jie gelbsti gyvybės, jie daro visokius gerus darbus. Tik šiuo atveju mes matom keletą tokių, iš viso, čia reikia pasakyti, kad kodėl mes apskritai kalbame apie šitą dalyką, todėl kad Alytus iš tikrųjų yra perteklinių mirčių čempionas. Nepaisant beveik rekordinės vakcinacijos per 90%. Kur pralenkė visą Lietuvą visą. Visą Lietuvą pralenkė, o perteklinis mirtingumas yra kažkoks tai neįtikėtinai didelis ir niekas nesistengia išsiaiškinti, o kodėl tas vyksta. Tai tik aš pabrėžiau, kad Eurostato duomenimis, visos dabar Europos apibendrino visą pandemijos patirtį, tai perteklinio mirtimis yra pirmoji vietoje mažiausiai yra Švedija. Kurie atsimenu, kaip jie elgiasi. Švedija, antroje vietoje yra Čekija, po to antroje vietoje yra pasaulio, yra Kanada, trečioje vietoje Čekija, ketvirtoje Jungtinė karalystė Velsas ir penktoje yra Vengrija, kuri keikiama. O Lietuva yra septinta nuo galo. Taip, visam pasaulinėmas tai yra net, tai yra labai tikrai didžiulis yra perteklinių minčių statistika juoda yra, yra septinta nuo galo, taip sakant, viso pasauliniam mastu. O Alytus yra Lietuvoje. Vienas pirmaujančių ir pagal daugelį tokių leimų statistikų yra patekęs į vadinamą raudoną zoną.
raudonoje yra, kur užsidega jau yra, yra viršyje, labai viršyje Lietuvos vidurkį. Tai, taigi, tai gal perinam prie, prie šeimų, taip sakant? Taip, pradžioje šeimos, o tada aš tiesiog paaiškinsiu visą medicininę dalį. Taip. Nu, ta, statistikos, tai, va, aišku. Tai, tai statistika yra tai, tai, kad yra šiaip jau vienas tokių garsiausių, pabrėžiu, Kudirkos ligoninėje, tai yra tarybos konservatorių frakcijos narė Vilma Kuršnienė, prie, prie jų prisijungė ir buvusi vicemerė Valė Gibienė, irgi, ir čia na, irgi Alytaus politikai kelia triukšmą, kad Valė Gibienė, būdama dar praėjusiai kadencijai Alytaus miesto vicemerė, jinai dalyvavo atrankos komisijoje konkurse dėl Kudirkos ligoninės direktoriaus posto ir jinai balsavo už Artūrą Vasiliauską, ne mano giminė, šodžiu, kur buvo paskirtas, ir paskui baigusi kadenciją, iš karto jinai buvo įdarbinta to paties Vasiliausko į ekonomistę, į ligoninę. Tai čia galbūt ir nėra didelė nuodėmė, nes kadangi paprastai politikai baigia kadenciją, jie gauna tritum vilko bilietą ir išeina į gatvę. Tai vis tiek žmogus turi kažkur tai dirbti, o Vilniuje, Vilniuje juk net aukšti pareigūnai to atšalimo laikotarpio nepaiso nieko apie. Kaip viceministrė dabar. Taip, taip, yra irgi sveikatos apsaugos ir tapo Vilniaus ligoninės direktorė. Tai, tai čia ekonomistai ir be to ponia Valė irgi ten didelių nuodėmių nepadarė būdama, nes nesusikompromitavo visi merė, tai čia tiek to. Bet, bet vis dėlto dirbdami taryboje jie turėtų kontroliuoti ir visą ligoninės administraciją. Ligoninės ir poliklinikos. Ir čia irgi čia labai būdingas yra visai Lietuvai, ne tik Alytui. Visur yra tokia silpna vieta, kurios nieks nepastebė, tai yra viešieji pirkimai. Pažiūrėkim, pažiūrėjau, ar Vilniuje, ar Kaune, ar Alytui, ar Joniškiai, ar Lazdijuose ateini į bet kurią ligoninę remontuoti koridoriai. Puiklesti kabinetai, tik žmonių nėra, pacientų, tuščia. Ir antra, pripirta pati brangiausia aparatūra, moderniausia, o ją aptarnauja pervargę medikai, gydytojai, bėgantys per 10 darbų, visą kitą, nes visos tos sveikatos apsaugai lėšos, milijonai, pačių gydytojų medikų nepasiekia. Visi nusėda per viešus pirkimus. Ir aš, ruošdamasis laidą, aš taip pavarčiau paskutinę viešųjų pirkimų tarnybos patikrinimą, aktą, dar pasirašė buvusi Diana Vilytė, viešųjų pirkimų vadovė, čia 2019 metų. Tai ten, aišku, smulkminas tikrino, tikrino reagentų ir tų pagalbinių medicinos priemonių, pirkimą, kurios smulkmenos, ir medicinos aparatūros aptarnavimo, techninės priežiūros ir remonto pirkimus. Tai tam akte yra konstatuota, kad dominuoja pirkimo būdas, tai yra neskelbiamų su paprastu darybų būdu. Visi pirkimai. Antra, tiekėjai yra tie patys. Ir trečia, visur reikalta diskriminacinis perteklinis reikalavimas visiems, kad, pavyzdžiui, remontui aparatūros ir priežiūrai turi būti gamintojo įgaliojimas. Gamintojo, taip sakant. Tai iš karto, aišku, iškrenta visi aprinkiniai. Taip, o čia yra panašiai, kaip yra su automobilių salono pardavimu. Pas parduoda, ir, bet jo visas biznis yra po to, jis parduoda jo, visą priežiūrą aptarnavimas, serviso paslaugos. Čia lygiai va, tas pats, yra ten kios penkios yra labai, iš Kauno, dar visi, taip toliau, ir, žodžiu, šitas viskas buvo va, tokiu ir niekas, niekam
to nepastebi iki šiol, beje. Ir kodėl nepastebi, tai galim gal tą pažiūrim. Taip, grįžtame prie šeimų. Prie šeimų. Nes mes turime dvi šeimas, tai yra poliklinikos direktoriaus šeima. Ir mes turime dar vieną šeimą, kur yra vicemerės ir dabartinės vicemerės ir jos dėdienės šeima, šiuo atveju dėdienė yra atsakinga už vidaus auditą. Na, taip yra. Vicemerė turi kontroliuoti politiškai šitą dalyką, kaip ir poliklinikos vadovas, bet mes grįžkime dabar prie poliklinikos vadovo. Taip. Nes ten yra... Taip, poliklinikos vadovas irgi yra labai tipiškas Lietuvai. Žodžiu, tipiškas. Tai yra Marius Jasaitis, šitas ponas. Jis ilgus metus dirbo Alytaus miesto savivaldybės administracijoje teisininku, po to teisės skyriaus vedėjo ir, kaip suprantat, su medicina neturi nieko bendro. Bet jeigu esi Tėvynės sąjungos Lietuvos krikščionių demokratų partijos narys, tai šitos partijos bilietas yra kur kas aukštesnio lygio dokumentas, nei, tarkime, medicinos universiteto diplomas. Tai, žodžiu, čia yra, bet tai irgi natūralu iki Lietuvai, nes jeigu mes turim sveikatos apsaugos ministrą, kuris su medicina irgi neturės nieko bendra, tai kodėl Alytui galėtų būti kitaip ir jisai, tai čia yra poliklinikos vedėjas šitas pilietis. Ir vienas čia toks yra, būtų galima ir baigti, bet vienas toks mažmužis, atkreipčiau dėmesį irgi žiūrovų. Pono Jasaičio alga yra kur kas didesnė už ministro algą. Jisai uždirba, jo alga yra 6 tūkstančiai per mėnesį. Virš 6 tūkstančiai. 6 tūkstančiai, tuo mes rasim jo pinigėjus. Tūkstančiai apie 350, dar plus gauna apie 1000 kaip tarybos narys, irgi, kuris pats save tarybai kontroliuoja ir pats gydo alitiškus. Tai iš viso šiandien gerokai virš 7000. Vargšas sveikatos apsaugos ministras Dulkys. Palinkite. Šiaip tai pagal viską alitiškiams jų valdžia labai brangiai kainuoja. Jinai kainuoja brangiai, bet jinai galėtų kainuoti brangiai ir dažnai sakoma, kad mums reikia labai gabių vadybininkų, nes Lietuva turi labai daug sveikatos problemų. Ir štai, ar atsiperka? Galima būtų mokėti, jeigu žmonės nemirtų, jeigu eilių nebūtų, jeigu jie būtų sveiki, nebūtų perteklinių mirčių, tai kodėl tu nemokėsi šitam poliklinikos vadovui, kuris už pirminę sveikatos priežiūrą atsakingas? Žinoma, kad mokėsi. Tačiau Alytaus savivaldybės 21 metų, būtent tų pandeminių metų visuomenės sveikatos ataskaitoje, stebėsenos ataskaitoje yra tie skaičiai, kurie iš karto signalizuoja, kad yra sričių, kuriuose pavyzdžiui, piktybinių navikų, kur viskas priklauso nuo... Gal pradėkim žodžiu, vis dėlto nuo demografinės situacijos, kur atspindi bendrai, o po to eisim prie tų visų ligų. Tai iš tikrųjų Alytus visuomet, kadangi tai yra labai žalias miestas prie Nemuno, nuostabus parkas didžiulis, faktiškai kaip miške alytiškai gyvena. Todėl 2018 metais alitiškių gyvenimo vidurkis buvo, įsidėmėkit, 78,5 metų. 78, tai gerokai viršio Lietuvos. Vidurkį, tai buvo faktiškai Europos standartas. Bet konservatorių pastangomis pavaldžius, 2020 metais liko 74,6. Keturi metai dingo. Kur konservatoriai padėjo 4 metus vidurkiai. Ką reiškia žmogui vidurkis 4 metai. Ir konservatoriai Šimonytės vyriausybė sugebėjo sutrumpinti ir viso Lietuvoje gyvenimą. Dabar trukmėm visos Lietuvos yra 74,2 metai. 74,2. Tai irgi dėjo pastangų, kad, žodžiu, sutrumpytų lietuvių gyvenimą. Ir demografinė padėtis. Pažiūrėkite, 2021 metų pradžioje
Dar Alitoje, Alitos mieste gyveno 52727 gyventojai. 2022 metų pradžioje liko Alitiškių 51793. Gerbėjo konservatoriai, kurius padėjote beveik 1000 gyventojų per metus. Nu, čia ne tik tai konservatoriai, nes valdo Alytų sandemas. Taip, bet šiaip jau tas toksai tandemas yra mirtinas. Jo, kaip čia? Dviejų sisteminių partijų tandemas. Konservatoriai prižiūri ir rūpinasi sveikatos apsaugą, o sandemai juos kontroliuoja. toks yra mirtinas tandemas. Va, ir... Kadangi konservatoriai turėtų prisijungti ir Seimo narys išrinktas Alytoje Vytautas Bakas, kadangi dabar jisai yra Seime ir iškilmingo sausio 13 minėjime sėdė tuo išėjus. Tai aš paskaitysiu konservatorių vyriausybės 18 programą, ištraukėlę, kuris skirtas sveikatos apsaugai. Labai trumpai. Tai va, ką įsipareigojo 18 Šimonytės vyriausybė prieš pradėdamą darbą. Pandemija tik dar labiau išryškino mūsų dabartinės sveikatos sistemos trūkumus ir kartu parodė, kurią kryptimi turėtume ją plėtoti, jeigu norime užtikrinti sveikatos paslaugų kokybę ir prieinamumą visiems gyventojams. Įsipareigojame kurti gyventojams patogią, prieinamą ir kokybišką visoje šalyje paslaugas teikiančią krizėms atsparę sveikatos priežiūros sistemą, nediskriminuodami ir privačių sveikatos priežiūros įstaigų. Daug dėmesio skirsime psichologiniai žmonių sveikatai. Prioritetą teiksime prevencinėms priemonėms ir programos, kad būtų išvengta ilgalaikių neigiamų sveikatos padarinių. Mūsų tikslas ilgėjanti visaverčio gyvenimo trukmė, kad žmonės kuo ilgiau galėtų džiaugtis sveiku, kokybišku ir visaverčiu gyvenimo. Amen. Taip. Va, tai čia, jeigu taip, kas įdėmė išklausė šitą programą, tai čia tokia primena komunistų partijos komunizmo statybos programą, kur buvo nuo pirmo iki paskutinio žodžio melas. Čia taip pat yra visiškas, absoliutus melas, kad tarkime ir apie psichologinę, pavyzdžiui, pagalbą žmonėms. Čia įsipareigojame teikti, žodžiu, skirsime psichologinį žmonių sveikatai, žodžiu, didžiulį dėmesį, daug dėmesio. Tai va, galim pažiūrėti, kaip va dabar jau galima apie tai, kaip jie skiria kokį dėmesį Alytuje, alytiškiams, jų psichologiniai sveikatai. Ja, ta psichologinė sveikata labai atsispindi tokiam rodiklyje, šiurpiame rodiklyje, tai yra bandymai nusižudyti. Taip, čia yra kokia liūdna. Vienas iš tų tokių dalykų, kurie čia yra aptariami. Ir va čia jūs dabar galite matyti, Alytus yra pirma, na, ta prasme, pirmauja smarkiai raudonojoje toj zonai. Jisai nėra pirmasis, bet tarp tų raudonų, jeigu sužiūrite, yra nedaug. Ir dabar, kas yra ypatingai kitaip negu visoje Lietuvoje, kad tas ketinimai ir bandymai nusižudyti yra tarp moterų. Dominuoja. Taip, taip. Ir tarp darbingo amžiaus moterų. Tai man tai labai primena, nu aš tokią statistiką esu mačiusi, kada Vidurinėje Azijoje. Nuo nepakeliamo darbo, naštos, įtampos, moteris tikrai, ten nu, buvo tokios tiesiog tipinės istorijos, kada mėginama na, pabaigti gyvenimą, kuris tampa nepakeliamas. Bet čia kartu, va, čia mes skaitome toj ataskaitoje. Ir tarp viso to moteris, dabar žiūrėjau, ten yra alkoholinės komos greta viso šito. Jėzus man. Tai va tokie dalykai čia ryškėja, na ir šimtai tūkstančių gyventojų. Jo, čia šimtai tūkstančių gyventojų 26 atvejais daugiau
Nei Lietuvoje. Nei vidurkis Lietuvoje. Ir ta tokia, jeigu pavyzdžiui, vidurkis, Lietuvos vidurkis yra 37 atvejai, tai čia 45,9. Aišku, yra žiaurų, kada tu matuoji žmogų. Ir tavo moterį, ką minėjote, 54% čia sudaro. Ne? Taip, taip, bet visų mėginimų nusižudyti. Ir ypač, iš tikrųjų, ką tu minėjai, vat, labai skaudu, kad tai dominuoja... Net 62,5% yra paties darbingiausio 18-44 metų amžiaus žmonės. Taip. 18-44, o net 16,2 iki 17 metų bandant nusižudyti. Visiškai tik pradintis gyvenimą žmonės. Ir tas augimas yra dar ten viena konkreti skaidrė, kuris rodo, kad būtent nuo 19 amžiaus, būtent per pandemiją yra padaryti kažkokie tai sprendimai tokie letaliniai, nu, tarsi, mirtini sprendimai politiniai, kada, nu, aš įsivaizduoju, kad vaikų toj grupėj pačioj jautriausiai savižudybės visoj Lietuvoj augo, bet ir Alitui ypač. Ir čia yra apribojimas bendravimo ir ypač griežtas požiūris Taip. Į tų pandeminių ribojimų laikymasi, kada į mokyklą vaikų izoliuoti ne, visai. Izoliuoti kiekvienas. Ir tarptautiniai tokie tyrimai rodo, kad vieneri metai va tokio gyvenimo vaikui, tai yra suaugusio 5 metų įkalinimo, jie prilygina 5 metams įkalinimo. Ir panašu, kad na, Alituje politikai ypač laikėsi, ypač buvo Taip. Griežti na, vaikų kalėjimo sargai. Pagal tą statistiką galima taip spręsti. Tai tas yra labai liūna. Ir aišku, moterims kritusi nu, ta našta visa. Ir aš negirdėjau apskritai, kad būtų politikai nors kaip nors aiškinėsi, koregavę savo elgesį, pakeitę ką nors. Viskas yra vykto, kas nuleista iš viršaus, tas ir įvykdyta. Taip. Ir stengiuosi dar aplenkti progresą. Šiuo atveju yra aplenkimas progreso. Ir kai mes tada pasižiūrim, kokiom gilygomis sirgo vat, tą laikotarpį ir tebesarga alitiškiai. Tai va, čia miršta, dar jeigu mes grįžtumėm prie skaidrės pačios pirmosios, kur poliklinikos direktorius Greta, aš ten specialiai padėjau tuos dalykus. Ir kuo jie išsiskyrė? Tai jie išsiskyrė tom lygomis, kuriams reikalinga nuolatinė priežiūra. Tai yra, tu tai turi dažnai vaikščioti į polikliniką, tikrintis ir sekti savo būklę. Kitaip tu šito nevadai. Aišku, įtraukti transporto įvykiai, aš būtinai pakomentuosiu šitą dalyką, nes jisai yra ypač tipiškas. Vat man priminė baisę istoriją. Ir čia irgi psichologinė irgi pagalba tą vadinamą. Čia ne tik tai, bet ir konkrečiai. Bet tai pavyzdžiui, nuo alkoholio vartojimo yra, nu, žmonės tiesiog, kai buvo uždaryti, jie girtokliavo panašus smarkiai. Bet tai, ką mes matome dabar, lyginant su Lietuva, kur pavyzdžiui, geresnių rodikliai Alitaus. Nu, COVID-o keliais mažiau mirė vidutiniškai. Bet pavyzdžiui, ten, kur mes matom endokrininės sistemos lygos, kur virškinimo sistemos lygos, kur yra piktybiniai navikai, ten yra vat, piktybinių navikų atveju beveik 100 viršitas vidurkis. Yra milžiniški skaičiai. Ir toliau susirgymai kraujotakos. Čia yra, vat, jau čia mes galim kalbėti, nu, čia būtų spekuliacija. Kraujotakos iširdies, taip sakant. Taip. Bet endokrininės sistemos, tai pavyzdžiui, vat, aš žiūriu į konkrečius skaičius, tai 300 viršyje vidurkį Lietuvai, nors Lietuvos vidurkis irgi yra iškilęs. Kraujotakos sistemos lygomis susirgymai, jeigu Lietuvoje yra 2529 atvejai 10 000 gyventojų, tai Alituje yra 3172. Tai yra 500 daugiau. Net 500 daugiau negu... Vidurkis. Čia yra... Toliau, akių lygos irgi, nu, tragedija, 600 daugiau negu vidurkis 10 000 žmonių. Tai ir tai, kai tu turi tų 10 000 tiek mažai. Ir taip toliau. Bet čia yra pagrindiniai tie dalykai. Ir aišku, raumenų skeleto nu, susirgymai, visi tie, jie ten 100 daugiau, bet čia irgi matosi, kad pakeitė žmonės.
gyvenimo būdas yra pakeistas. Jisai pasidarė vietoj iš judraus, jisai suspaustas. Po karantinų visi tie karantinai. Ir galimybės pasai visi. Taip. Ir va tas, tie ribojimai matosi, kaip jie daro įtaką žmonių elgsenai ir jų iš karto sveikatai. Tai be abejo, tai, kas įvykę su bandymais nusižudyti, tai yra tai, į ką turėjo reaguoti, kurie turėtų specialios programos būti. Taip, ir įsipareigojama, čia yra taip, vyriausybės programų, yra psichologinė pagalba. Ir gal galėjo socdemas meras, ne, čia, tai jisai turėtų rūpintis tai žmonės, bet nepanašu, kad kažkas tai tokio vyksta. Dabar ta skaidrė, kur irgi man pasirodė įdomi, tai yra mirtingumas transporto įvykiuose, irgi yra smarkiai viršyje vidurkius Lietuvos. Ir ką man tai priminė? Aš manau, kad čia yra, nežinau, kad čia yra bausmė Dievo alitiškiams, kurie leido, aš atsimenu vieną tokį atvejį Alituje, tam gražiam parke. Taip. Kada sunkvežimis pervažiavo vaiką. Ir Alitaus valdžia su prokuratūra padarė viską, kad kalta liktų ne savivaldybė, ir aš paaiškinsiu, kodėl, nes čia būtent jie tikrieji kaltininkai, bet ką tik dirbti pradėjusi trenerė. Ir tai buvo daroma, ir čia yra kažkas tai blogai, vat jie šito nesutvarkė tada. Ten buvo, aš kadangi filmavau, man akysio stovi, tas stop ženklas. Tai yra, viskas įvyksta parke, kur vaikai važinėja dviračiais. Taip, taigi visi laisva. Yra. Ir aš specialiai važiavau į Alytų tada nufilmuoti ženklo. Stop ženklo, kuris buvo ant to kelio, kuriame staiga atsiranda sunkvežimis ir suvažinėja vaiką. Jisai suvažinėja todėl, kad pasirodo, niekas to nežino miestiečiai, bet pasirodo, savivaldybė yra išdavusi leidimą tiem sunkvežimiams važinėti per parką iki statybvietės. Žmonės to nežino. Žūsta vaikas. Ir valdžia padaro viską, kad išsiginti nuo to dalyko. Tai aš manau, kad va, tokie sprendimai, jie finale ir nuleidimas rankų, jis finale ir įvyksta tai, kas įvyksta. Nu, plus, aišku, girtas vairavimas ir tokie dalykai, kurie ir tai yra šauna į viršų tragiškai. Ir mes tos mirtis čia matom, jeigu tai yra 6 vidurkis 100 000 gyventojų, 6,6, tai Alituje tai yra 13,4. Daugiau nei dvigubai. Daugiau nei dvigubai daugiau negu Lietuvos vidurkis. Čia yra kažkas tai. Ir dar vat vienas toks baisus skaičius, dar baisesnis, kad tarp tų žuvusių 71,4 sudaro vėlgi 18-44 darbingo amžiaus žmonės. Paties darbingiausio ir produktyviausio 18-44. Jauni žmonės. Taip sakant, jauni žmonės, kurie tik tai pradeda savo gyvenimą. 71% žuvusių. Tai va, tai čia tokia ir vėlgi jokių išvadų. Nes nu, čia yra ataskaita, jau jinai oficialiai čia yra. Jie visą tai girdėjo. Taip. Čia panaši reakcija yra. Tai jie skaičiuoja, kad va, šita raudona zona čia yra, bet yra daug daugiau žalių zonų, kurios yra visiškai nereikšmingos, ten skiepijimas, keturi jį gyrėsi, o šitoje ataskaitoje, kadangi, o šita visa, kur čia yra pati baisiausia statistika, kur yra raudonos zonos, kuris liečia ir už tai per kadenciją sugebėjo sutrumpyti, įsivaizduojat, 4 metais. Sugebėjo sutrumpinti žmonių gyvenimą. Išbraukė 4 metus, taip sakant, sugebėti, taip sakant, šitos kadencijos pasekmė yra, kuri jau baigėsi, ačiū Dievui. Per 4 metus. Aišku, reikia pasakyti, kad jie, čia yra tas atvejis, kada, na, išmokyk, kaip ten vadinasi, kvailį melstis, tai jisai pramuš grindis, bedaužydamas galvą. Ir aišku, šitie visi dalykai atėjo iš viršaus, čia yra Šimonytės vyriausybės sprendimai, bet kadangi mes turime konservatorių poliklinikos vadą, tai aš taip jaučiu, kad jisai visus ir paleido. Ir tarybos nariai, kurie kontroliuoja ligoninę, apskrities visą. Va, ir pati baisiausia statistika, tai yra, kuri šienauja, tai yra Alitaus žmonės, tai yra mirtis
nuo piktybinių navikų. Taip. Ir čia jau Lietuva iš viso, jeigu vat, mes pasižiūrėtumėm tą vaizdą, tai Lietuvoje išskyrus va, tie, kurie yra prie, čia labai tipiškas vaizdas, tarp kitko, kurie yra aplink didžiuosius centrus, kurie taip. Turi onkologinius skyrius, tai yra aplink Klaipėdą, aplink Kauną, taip. Aplink Vilnių. Tai tie vidurkiai yra tokie, jie nėra, nu, ta prasme, jie yra daug maž kontroliuojami. Bet tik tai, jeigu žmogus yra toliau nuo taip. Centro, tai jisai ir šiauliai iškrenta iš viso bendro vaizdelio, nu, šiaulių ligoninė, jinai panašu, kad ta centralizacija ir tai, kas ten vyko, jis iš tikrųjų negelbėjo žmonių. Taip. Tai, bet tai čia mes turime Alytų, kuris yra vienas, nu, tipiškas, jisai viduryje tų pačių blogiausių. Taip. Ir lyginant su Lietuva, irgi vėlgi vidurkiai, tai yra, jeigu 275 tūkstančiai Lietuvoje vidurkis yra 100 tūkstančių gyventojų, tokių mirčių nuo piktybinių navikų, tai čia turime Alytų su 340 mirčių. Ir va čia jau yra to poliklinikos vado, konservatoriaus, aš manau, jisai turėtų jausti, jeigu jisai sąžinę turi, iš tikrųjų jisai turėtų jausti atsakomybę už tai. Hipokrato priesaikos nedavė, jisai yra teisininkas. Nu, tai jisai yra teisininkas, bet nu, tai nesimk darbo, kuris tada taip... Į tokią situaciją pastato. Tai ką mes čia matom? Nuo pat va, tos uždarimų pradžios augimas eina leukemijos ir limfomos. Taip. Tada, baisiausiai vežiai. Taip, jie baisus yra ir taip vis va, aš žiūriu, gaubtinės žarnas, o melanomos, gimdos kaklelis, krūties vėžys, kasos vėžys, skrandžio vėžys, plaučių gerklų trachėjos labai, nu, tokie įspūdingi skaičiai. Ir visa tai yra nemirtinos lygos jau. Onkologai jau seniai sako, kad vėžys yra nėra mirties diagnozė, netgi jeigu tai yra... Jeigu laiku diagnozuojama. Jeigu tu laiku ankstyvoj stadijoje pastebi, diagnozuoji, jeigu veikia visos programos prevencinės, nes Lietuva jau buvo smarkiai pažengusi link Europos iki COVID-o, nes veikia tos prevencinės programos ir buvo daugybė vėžių, diagnozuojama labai ankstyvose stadijose ir tada ten duoda pasveikimą 99% ir taip toliau. Ta prasme, netgi remisijos neįvyksta. Tai yra, jisai netrumpina gyvenimą. Nėra mirties nuosprendis. Taip. Va, tai jisai tampa, jisai trumpina gyvenimą, kada tai yra vėlyvesnės stadijos, piktybesnės. Nes va, tie vėžiai, apie kuriuos čia mes šnekam, jie greitai progresuojantis. Ir tada jau, jeigu žmogus laiku negauna pagalbos, tada jau yra blogai. O kuo virto mūsų medicinos pagalba visą šitą laikotarpį ir iki šiol mėginama įteisinti visiškai amoralų konsultavimą telefonu, kada taip. Gydytojas nemato paciento, tai yra va šituo kovidiniu laikotarpiu. Ir medikai, ir dabartiniai vadybininkai šitie, kurių iš tikrųjų taip. Didžioji dalis yra apskritai nieko bendro su medicina neturintis, jie šitą gina nagais ir ragais. Ir žmonės iš tikrųjų miršta ir žmonės miršta perteklinių mirčių Lietuva yra čempionė. Tai aš vat, ką tik esu po įspūdžio apie su Sveikatos Teisės instituto vadovų Jankūno laidą, kuris išdėstė visus tuos argumentus ir mėginimus valdžios įteisinti, ta prasme, įteisinti galimybių pasą, žinodami patys, na, taip melagingai taip. Panaikinę prieš per patį jų požiūrių piką pandeminį. Ir jie dabar mėgina visą šitą įteisinti pasaulio mastu, nes lenda su savo publikacijomis tarptautinius žurnalus laimiai, iš tikrųjų yra tai, kurie šitą dalyką atmušinėja, bet pasitaisyti ir suteikti žmogui paslaugas,
neketinama. Ir vat jeigu mes grįžtame, čia tiesiog apie bendrą situaciją Lietuvoje labai svarbus dalykas. Jie dabar eina su reforma, būtent šitos valdančiosios frakcijos tai eina su reforma. Ir jeigu mes grįžtume prie būtent onkologinių, tų onkologinės skaidrės, tai jūs galite pamatyti, kad realiai tik tai žmonės, kurie turi galimybę prieiti prie greitos pagalbos pas pačius kvalifikuočiausius. Tai yra Klaipėda, Kaunas, Vilnius. Taip. Onkologija, kad yra pasiekiama. Tik tai tada tu turi šansų išgyventi tokių normalių. Jeigu tu esi toli, jeigu tave prižiūri prasta ligoninė, kuri dabar taps vienintelė pasiekiama ligoninė. Ir kuri tik tai programas vydo tik tai statistiškai, taip, taip pildo popierius ir statistiką, taip sakant, džiaugiasi. Tai va čia žmonės tada, ir čia va šitą skaidrę man parodo dar ir tos vykdomos, na, kaip ten jie, sveikatos reformos, kada taip, žmonės taip bus pririšti prie savo poliklinikos ir savo prastos kokybės šitų paslaugų, nes alitiškai nebegalės pasirinkti taip, niekur taip, kitur. Taip, tau, pabėgti tu negali niekur iš šito dalyko. Bet tave dabar Dulkys ir visi šito valdančioji hebra, jie pririš tave prie prastos sveikatos apsaugos, jeigu tu turėjai nelaimę gyventi, pavyzdžiui, Alitui. O čia, sveikatos požiūriu, Alitui gyventi yra nelaimė. O svarbiausia, kad Alitus yra apskrities centras, kur yra taip, 7 savivaldybės, kur yra vežami, kur yra visose savivaldybėse, išskyrus Druskininkus ir Birštonas, yra dar blogesnė situacija naikinama. Ir medicinos paslaugos tolsta nuo žmonių. Labadiena, gerbiamas Vytautai. Labadiena, gerbiamieji. Thank you.